Diena su kava. Sveiki žinių radijo klausytojai, vėl antradienį, su jumis sveikinasi laida Diena su kava. Aš laidos vedėja Rima Aukštuolytė ir šiandien laidoje svečiuosi kavos čempionas Ignas Butėnas. Kavos ragavimo čempionas, patrumpinau žodį. Ignas neseniai grįžo iš kur? Iš Berlyno tu grįžai? Iš Berlyno, kavos festivalio. Ką veikiai Berlyne? Atstovau Lietuvą kavos ragavimo čempionate, pasaulio kavos ragavimo čempionate. Po to mėgavusi festivalio. Domėjausi, kas naujo, ragavau daug kavų. Tarytum buvo maža dar čempionatui ruošiantis, tai ragavau dar visokių kavų. Kalbėjau su įdomiais žmonėm. Žodžiu, leidau laiką, sakyčiau, labai gerai. Apie ką buvo šitas festivalis? Ką tu sužinojai nuo? Tai visų pirma, tai didžiausias Europoje, gal sakykim taip. Nežinau ar pasaulyje, bet Europoje tikrai yra kavos festivalis. Kuris vat, šiemet buvo Berlyne, praeitais metais, man atrodo, Europoje Amsterdame buvo. Aš ten buvau, kitais metais bus Varšuvai, tai dar arčiau, tai visi, kas gali, nuvažiuokit kitiemet. Tikrai vertas dėmesio renginys. Susirenka labai daug kavos profesionalų, ūkininkų, mėgėjų. Tai pačioj mūgėj, man atrodo, šiemet, jeigu neklystų, skaičiai buvo lyg ir 300 dalyvių dalyvavo. Tai ten buvo 4 ar 5, man atrodo, didelės salės. Pilnas įvairiausių aparatų, įrenginių, skrūdinimo mašinų. Pamišusių dėl kavos žmonių. Pamišusių žmonių, taip, pilna. Įvairių kavos ragavimo stendų, mikro vadinamų skrūdintojų kaimelis, kur buvo, aš skaičiaus nežinau, bet buvo per 2 sales 2 milžiniški kampai, kuriuose buvo galima sutikti iš įvairiausių Europos ir pasaulio vietų skrūdintojų, kurie atveža savo kavą, parodyt, galima buvo nusipirkt, gaut dovanų. Ką pats naujo sužinojai? Buvo dar dalykų, kažkokių naujovių, naujienų, nes paprastai tai yra ta vieta, kur tas pajautimas atsiranda, kuo dabar gyvena kava ir kavos pasaulis. Jo, tai aš gal tik neturėjau galimybės ir praleidau progą prisijungti prie įdomių paskaitų, kurios ten buvo, tai ten buvo šiek tiek gal, tai atvyksta ir paskaitas beje, tai ten gal būčiau kažką ir daugiau giliau sužinojęs, bet taip iš mugės ir iš kalbų su ūkininkais ir su dalyviais, tai man atrodo, kad ateina nauja kavos banga. Na, nustebim. Čia bus 4 ar 5 beje, nes ginčiai vyksta. Bet aš nežinau, kaip ją įvardin, bet man atrodo, kad ateina, jinai gal jau atėjo, tik mes to nesuprantam. Visai vėluoja trupučiuką viskas Lietuvoje. Ne tik Lietuvoje, aš manau, kad ir pasaulis neapsisprendęs. Tas pats Berlynas, draugai, kurie yra įsivėlę į kavos pasaulį, ten jie patys nežino, kas dabar vyksta. Tai aš manau, kad jo, dabar labai ką pastebėjo ir iš kalbų su visais, ir kad pavyzdžiui, ta pati Panama geiša, kuri ilgai stebina pasaulyje. Brangiausia pasaulyje kava, taip. Dažniausiai būna tikrai taip, brangiausia, bet priklauso nuo derliaus. Tai jinai jau kaip ir tampa nuobodi. Žmonės sakai, ir vėl čia ta pati geiša. Jau kaip ir persisotina. Atsiranda gal kitokių apdorojimo būdų, kurie populiarėja. Tai ten visokie anaerobiniai ir bakterijų pagrindo. Aš net pavadinimų kol kas nežinau, jie populiarėja. Daugiau ir daugiau jų matysim, atrodo, ne tik sausai, drėgnai, bet matysim ir tų įvairesnių. Tai yra ieškama visokių skonių, įvairesnių dar, keistesnių galbūt, ko iš kavos galima net nelaukti. Pavyzdžiui, aš gavau dovanų kavos, kuri yra visiškai žemogių jogurto skonė. Ir tai bet yra, natūraliai, taip? Tai yra natūraliai išgauta tuo, vat, būtent anaerobiniu būdu. Ūkininkas ją taip apdaroja. Austrijos kapteisteris, tas ragautojas, kolega ją paskrūdino, man padovanojo ir pasakė, kaip daryti, aš pasidariau ir bedarant iš šono girdėjau komentarus, kas šis sako, taip kvepia uogom kažkokiom. Ir žmonėm pauošius, jie užuodžia žemogės, bet kartu kažkoks kreminis jogurtas. Ir kai tu geri, tas tikriausiai ir fermentavimas ant tiek įsiskverbia į pupeles, kad tai vat ateina ta banga, o kita yra dar, kad iš kavos daromi visokie gėrimai. Tai kavos gėrimai, jo, dabar skardinėse populiarėja įvairių atsiranda šaltų. Prisiragavau aš savaitgalį šaltų gėrimų, ojojoj. Taip, po vakar gėriau gėrimą su levandų sirupu, kurį kavos čempionė, baristų čempionė Goda specialiai verda. Taip, tai kava iš tikrųjų keičiasi ir tas kavos pasaulis keičiasi. Jo, tai jisai įdomė, atsiras naujų skonių, naujų būdų, tiesiog
labai labai įdomu, kas mūsų laukia. Man tai žinai, dabar, ką tie žmonės, kurie mūsų klauso ir, pavyzdžiui, yra įpratę gerti karčios kavos puodelį ir tai jis galvoja, tu kalbė apie kavą, kurios skonis yra žemogus, sako jis man, ir jogurto. Žinai, kaip tai turėtų skambėti tiems, kurie mūsų klauso. Aš manau, kad keistai, bet kavos pasaulis tuo ir gražus, kad jeigu žmogus nori atrast kažką, tai po truputį galima tikrai atrast tuos skonius ir tas keistumas po kiek laiko tiesiog dingsta. Nes tau pasidaro normalu jau stuogas, ar ten saldum, ar kažką tai kitokia. Ir tada pradė ieškot vat, kitokių, tau mylimas barista tikriausiai gali pasiūlyti kažko, ką turi įdomesnė. Nes ir į Lietuvą atvažiuoja tikrai įdomių pupelių, tai galbūt reikia nebijot paprašyti, paklaus, gal turit ką įdomesnė, egzotišką. Ir tikrai galima paragauti. Tai skamba keistai, bet aš tiesiog visiems siūlau pabandyti. Jeigu nepatiks, nu busit išleidę kelis eurus, bet bent jau kažką naujo sužinoti. Žiūrėk, tu pats keliavai po pasaulį, taip kiek jūs metų keliavai po pasaulį, primink man? Ne metų, mes pusę metų. Pusmetį, taip. Čia šiemet buvai Kenijoje trupučiuką, taip? Jo. Kaip keičiasi mados kavos šalių? Yra kažkokia šalis lyderio, pavyzdžiui, ar lyderis kavos pupelių? Man sunku pasakyti, gal ta pramoninė kava, tai aš manau, kai buvo, taip ir lieka. Yra tas lyderio šalis, kurios augina daugiausiai kavos. Čia Brazilija kokia, taip, ką mes žinom? Brazilija tai tikrai dominuoja. Bet dabar įdomu tai, kad Brazilija jau nebe tik žinoma kaip industrinės kavos šalis. Lik to aš tave ir vedu, nes apie tai aš jau girdėjau, kad jie visai įdomiai apdirba kavos pupeles. Jau yra ir tikrai kokybiškas, skanios, geros braziliškas kavos, kur jau yra vertinama aukštais balais ir jinai yra tikrai skani ir įdomi ir nebereikia jau taip kreivai žiūrėti tą Braziliją, kad oi, čia tik tai pramoninė kava. Ne. Jau keičiasi mados ir ten žmonės, ypač man atrodo tokie jaunesni, mažesni ūkininkai, supranta, kad pasaulis keičiasi ir jeigu nori, galbūt netgi iš jų pusės žiūrint geriau uždirbti ir geriau gyvent, reikia pasaulį pasiūlyti kažką, ką perka žmonės. Ir perka už brangiau ir geriau. Ir tada jie ieško tokių tiesioginių galbūt kartais kanalų, galbūt kooperuojasi ir randa kelius parduotas kokybiškesnė, geresnė kava, už brangiau, todėl jiem yra irgi kaip ir ta pati Kenija. Ūkininkai dabar stengiasi prasimušti tiesiogiai, bendrauti su skrūdintais arba Europos atstovais, kad išvengtų kooperatyvų arba to aukcioną, kurie tie vadinami viduriniai žmonės. Taip, nes kavos pupelis parduodamas aukcionuose ir kaina ten gali būti statymai vyksta. Ten labai baisu, iš tikrųjų, aš nelinkiu ūkininkam papulti ten į tą aukcioną, aš pamatęs pats labai labai. Tu dalyvavai? Jo, aš buvau nuėjęs, mes porą valandų ten praleidom, sutikom aukciono vadovą, jisai mums parodė popierius, kiek yra parduodama per savaitę kavos, ten buvo ta savaitė už 6 milijonus, man rodos, dolerių. Įdomu, kiek iš jų lieka ūkininkams? Koks procentas? Labai nedaug, viduriniai žmonės pasiema daugiau ir plus ūkininkai gauna pinigus dažniausiai po metų. Tai jiem tuos metus reikia kažkaip išgyventi, Kenijoje derliai būna du, dažniausiai vienas didelis, kitas mažesnis. Tau reikia kažkaip mokėti žmonėm, kurie skina kavą, veža kavą, apdorojimai, visi šitie dalykai. Tau reikia turėti finansų, kad tai toliau daryt, o pinigai vis dar tau už kelis derlius prieš tai dar netėjo. Tai ūkininkai, sakau, ypač jaunesni tikrai stengiasi jau atrasti. Gal tos mados ir keičiasi dėl to, kad norima atrasti būdų, kaip galima iš kavos galbūt netgi gyventi. Taip, nes kol kas kava, taip pačio Kenijai, man buvo baisu girdėti istorijas, kai žmonės kerta medžius ir augina tada makadamijas arba kitus augalus vien dėl to, kad iš kavos neįmanoma gyventi. Keista, ne, kai mes ten geriam kavą už ten 3 eurus, 4 eurai, 5 eurai puodelis yra žmonės, kurie augina kavą ir nesugeba iš to išgyventi. Jie negali išgyventi, jie kerta medžius, nes sako, nu, nesąmonė, kiek galima vergauti. Aš dar nutiliau vieną faktą. Man tai žinomas yra klausytojams tikriausiai nelabai, kad šiaip Ignas, čia to pasakyti, nedirbi kavos versle, galima taip sakyti? Jo. Va, pataikau. Nes aš sakydavau, kad aš nesu kavos profesionalas, bet per vieną iš... Aš norėjau tą skaityti, bet supratau, kad tai būtų labai klaidinga. Jo, aš kažkaip pats irgi susimašiau, nes per vieną iš degustacijų manęs paklausė, kai aš prisistačiau, sako, tai kodėl vis dar nesivadini profesionalu, nes iš esmės, jeigu jau, sako, atstovaujasi Lietuvą pasauliniam lygį, ir jau pradedė daryti ir edukacijas, ir visas degustacijas, ir tai labai giliai lindės, tai sako, kuo tai skiriasi nuo profesionalų. Tai aš gal pagalvau nebent tik tuo, kad gal tai nėra mano pragyvenimo šaltinis. Čia yra vienintelis toks
punktas. Mm-hmm. Visa kita. Ne šiaip jis, Ignas, yra informacinių technologijų specialistas, jeigu ką. Didžioji ta paslaptis atskleista, kuri šį vasarį laimėjo tiesiog kavos ragavimo čempionatą Vilniuje ir taip gavo tą teisę vykti į Berliną ir ten atstovauti Lietuvai. Ar apie ką tu dabar šiaip svajoji? Apie daug dalykų. Kas yra susijęs su kava? Labai noriu nukeliauti į Etiopiją, į Ruandą ir gal Ugandą. Uh-huh. Bet taip, ta tikroji svajonė būtų keli mėnesiai Afrikoje, pamatant tą šalis, ypač Etiopiją. Kur, uh-huh. Nes Etiopija, klausytojas nežino, tai yra šalis, kur realiai kava ir nuo ten viskas prasidėjo. Bent taip sakoma. Taip, ta legenda gal, kur Oškytas valgė kavą, jinai gal ir neteisinga, bet iš esmės nuo Etiopijos atsiekama bent jau, kad nuo ten viskas prasidėjo. Kava ten iki šiol dar auga ir laukinėje. Jokinga, bet iš tikrųjų, taip sako, kad kavamedžiai ir paplito po visą pasaulį, būtent iš Etiopijos. Ten yra. Dėka, aišku, olandų, man atrodo, prancūzų, galbūt ir anglai kažkiek padės su savo kolonijom paskleist, taip. Bet viskas prasidėjo nuo ten, tai aš labai noriu ten nuvažiuoti. Po to jo, man Ruandos kava labai skani, tai norisi Ruandą pamatyti. Tai va, didžiausias gal tokios, o mažesnės tai yra labai noras toliau judint savo edukacinį projektą. Mhm. Tai dabar, kai jau atsipalaidavo šiek tiek laiką po čempionatų pasiruošimų, tai dabar tą laiką skirsiu vėl straipsniam, edukacijai, keliavimui po Lietuvą. Nes jūs jau atvažinėjat po Lietuvą ir kokie dažniausiai klausimai būna apie kavą? Dažniausiai tai būna ar itališka kava tikrai geriausia. čia labai dažnas klausimas. Tada dar būna klausimas, aišku, apie brangiausią kavą pasaulyje. Čia, kur gyvūnėlį ją apdoroja savo virškinamajame trakte. Jo, tai man labai patiko vienos matrytės klausimas. Alytuje mūsų paklausė, sako, ar gali Lietuvos šuniukas tokią pat kavą pagaminti kaip Indonezijos meškėnas? Mhm. Ir ką sakėjai? Aš manau, kad jo. Nes ta kava nieko ten nėra ypatinga. Tai ar lietuviškas šuniukas, ar Indonezijos meškėnas. Šito vietoj moralas, nepirkit iš eBay'os arba Amazon kopilų kavos, kuri ten gali pakinuoti, taip, nes jo, nėra tiesiog. Jo, kainuos daug daugiau, tai aš siūlyčiau tos pinigus geriau išleisti pas vietinius mūsų skrūdintojus, nuėjęs paprašius ko nors, kas yra tikrai ypatinga ir garantuoju, kad gausi daug geresnį įspūdį. Kokie išeina žmonės po edukacijų? Kaip jie reaguoja į tą kitokią kavą? Nes paprastai, aš visai kartuosiu, Lietuvoje kava yra tas kartus gėrimas, taip? Jo. Daug cukraus, dažnai su pienu. Ką jie gauna per tavo edukacijas? Aš labai džiaugiuosi, kad man atrodo, mes po truputį greunam tą mitą, kad lietuviai mėgsta karčią kavą. Nes vat, kiek dabar teko daryti prezentacijų, tai aš darau tokį mini degustaciją kad su mini vertinimu. Mhm. Paklausiu žmonių, ar tai buvo rūkštu, saldu, kartu ir ar patiko. Mhm. Iš esmės, ir taip vertinam. Tai dažniausiai tos kavos, kurios aš duodu taip specialiai, vadinkim. Karčių neduodi turiu. Aš duodu. Duodi? Duodu visas išbandyti nuo karčios iki egzotiškas kažkokios. Tai egzotiška dažniausiai baigiasi tuo, kad būna keli žmonės, kurie apsako, kad buvo skanu, visi kiti sako, oi ne. Gal aš mandagumo sako, žinai. Ne, buvo, kurie net norėjo įsigyti. Tai šiaip savo tikriausiai nepirktų jau, kad išmest. Bet vat, karti būna ta, kur jie sako, nu jo, čia kava, bet jie dažniausiai apsistoja ties kartu ir truputį rūkštu. Mhm, balanso dauguma ieško. Ten. Tai lietuvis nebūtinai mėgsta karčią. Tiesiog galbūt daug kas nežino, kad egzistuoja kitokia kava, reiktų pabandyti ir atras savo skonį. Kaip pats vertini cukrų kavoje? Kaip? Aš pats nevartoju, bet jeigu žmonėm tai skanu, tai jų teisė rinktis, tai yra jų gėrimas. Kavą mes geriam visi taip, kaip mes norim ir gali būti kavos gėrimas, gali būti juoda kava, gali būti espreso, gali būti kava su cukrum, su pienu. Mes negalim sakyti, kad tai blogai ir gerai. Tiesiog aš pats rekomenduoju pradėti su kava be cukraus, pasižiūrėti, nes, pavyzdžiui, ir gerą arbatą taip pat rekomenduojama yra gerti be cukraus, kad skonį pajausti ir kavai. Kavai nereikia cukraus. Jinai natūraliai yra saldi. Daugiau mažiau čia jau priklauso nuo skrūdinimo, ar nuo šalies, nuo daug faktorių.
Bet pradėkim nuo to, kad paragavim be cukraus ir jeigu jau tikrai negalim gerti, tai įsidėkim cukraus pieną. Arba nusipirkim kitą kavą, tada kitą kartą paprašyt galima tiesiog saldesnės. Dar grįžtam į čempionatą. Papasakok, kaip viskas vyksta trumpai. Kavos ragavimo čempionatas. Čia tikrai neskonį geriausia renkam. Tai vat, kaip vyksta, koks yra tikslas ir kokia yra tvarka? Jo, tai ten tikrai nerenkam geriausios kavos, kur yra skaniausia ir kažką. Tai jeigu kas nėra matęs, kaip tai vyksta, tas čempionatas yra 8 trejetai podelių išdėti ant stalo priešais tave. Tai vienam trejetai yra 2 podeliai visiškai identiški. Bet, sakykime, įpilti iš to paties termoso ar iš to paties filtro 2 identiški ir vienas yra kitoks. Kuo jis kitoks? Niekas nežino, reikia, va čia ir reikia atpažinti. Ir mūsų tikslas ragautų yra išstumt už linijas tą kitokį. Iš kiekvieną trejetą, tai reiškia 8 podelius galim išstumt iš viso. Ir tau yra duota 8 minutės. Dažniausiai, jeigu tu pabaigsi per 8 minutės, tai tikriausiai ir pralaimėsi, nes stengiasi žmonės kuo greičiau, nes yra svarbu. Jeigu išstumėm vienodą skaičių, tada žiūrim laiką. Tai, per kiek laiko tu laimėjai Vilniui? Oi, buvo pirmame etape, man atrodo, 5 minutės, antrame etape buvo 6 su kažkiek, nes buvo labai sudėtingas pusfinalis. O finale mes labai kažkaip įsijautėm ir buvo labai smagu, tai mes per 3 su kažkiek, 3 su puse gal aš pabaigiau. Bet čia buvo mano geriausias laikas, nes 3 minutės man treniruotėse net yra sunku iš tikrųjų pasiekti. Turi būti tikrai palanki diena ir turi būti išsimiegojęs. O turim tokį, koks sportininkas treniruojasi, žaisdamas paskisiu taip čempionatą? Jo, tai manęs klausė, kaip atrodo pasiruošimas dažnai. Taip, nes dažnai ne sportas, kur ten pamėtai į krepšį ar papumpuoja raumenis. Aš tai vadinu sportu. Realiai, jeigu ruošiesi pasaulio čempionatui, tai yra profesionalus sportas. Kada keldavaisi rytais? Priklauso nuo to, kiek kofeino jau turėjau sugėręs, nes kalbėkime atvirai, nuo kofeino tiek, kiek aš gavau, miegot buvo labai sunku, labai. Ten 2 nakties užmiegi, 4 smegenys atsibunda, 6 turbūt vėl užsnaudžia, bet aš dažniausiai stengdavausi darbo dienom mažiau vartot, nes vis tiek eini į darbą, grįžti vakare, jau kaip ir nori vakarienės, tada nebegali ragauti, nes man asmeniškai po maisto ne visi jaučia taip gerai skonį. Nes receptoriai apsivelia. Bet yra ragautojų, kurie puikiai tik pavalgia jaučia. Tai labai, labai žmonės įvairia taktika. Tai aš darydavau savaitgaliais didelės treniruotės, kurios būdo grinai pasidarimas tų 8 setų ar rinkinukų, kaip lietuviškai. Ir paleidi laiką. Ir ragau. Jūs stuminėjai su karšta, su vėsesnė, su šalta kava. Tada vėl tą patį kartoji. Tai aš būdą paskaičiuoju, kad per savaitgalį aš neišgerdau, nes aš už aukštų ragauju ir to spjaunu. Tai aš išspjaudydavau apie 180 podelių per dieną. Tai jo, tirščių kavos aš išmesdavau apie 0,5 kilogramo arba daugiau per savaitgalį. Tai galim suprasti, kiek aš geros kavos sugadinau. Ir kiek investicijų idėja į pasiruošimą? Aš labai dėkoju dar visiems, kurie man padėjo, nes kadangi aš nesu profesionalas, gal man tai ir padėjo, tai buvo daug kažkaip lengviau ir į mane labai draugiškai žiūrėjo visų kitų čia kavinių ar skrūdintojų šeimininkai. Tai man daug iš tikrųjų kavos padovanodavo kavos. Aš tiesiog paprašydavau, ar galima gauti kavos treniruotėms ir visi labai draugiškai dažniausiai paremdavo. Mane atsiuntė ir iš Italijos, ir iš Amerikos, ir iš Vokietijos esu gavęs kavos, net ir iš tų tiesiog paprašydavo ir jie duodavo. Tai man gal investicijų į kavą šiek tiek mažiau reikėjo, aišku, pirkdavo ir savo ir siūsdavosi įvairia, nes aš treniravausi ant skonių palėtės, norėjau kuo platesnę palėtę susistatyti. Gavau kavos aparatą irgi, kaip ir iš rėmėjų dovanų, kuris padėjo ten kitus būdus, pats susigalvojau, podelius skolinausi, virdulius skolinausi. Tai žodžiu, pas mus aš labiausiai gal dėkoju žmonai, kad jinai man iš vis kiek jinai kantrybės turėjo su manim, kol aš ruošiausi. Nes paverst mūsų virtuvę laboratoriją ir visa ten, visiškai realiai tas backstage'as vadinamas. Tai jo, ten buvo betvarkė didelė. Tada mano kofeina, tas perteklius, aš dažniausiai vakarais likdau labai piktas ir niurzga, tai žmonai
atkentėti tikrai nebuvo. Kiek tai mėnesių tęsiasi? Tai nuo vasario iki čempionato. Va dabar gali linkėjimų žmonai. Tai čia ne tik linkėjimai, bet čia yra tiesiog didelis, didelis ačiū. Asta, mes tau dėkojam. Labai. Taip, aš tavo kantrybę visus tuos mėnesius. Klausiai, pabaigai klausimas, klausiai savęs, kada kas tau iš to? Jo, daug, labai, labai, labai daug žinių ir patirties. Ir didelės pamokos yra. Ta prasme, vat, nuvažiavimas į pasaulio čempionatą. Dabar, aišku, ten nelaimėjau, pasirodžiau galbūt geriau, prasčiau čia, kaip pažiūrėsi, nes naujokui ten yra labai sunku. Iš viso ten žmonės po kelis kartus dalyvauja, kad laimėtų. Bet pamokos, kurias išmoksti, kai pamatai, kas kaip vyksta, kokie žmonės ten atvažiuoja, tada iš jų kažką pabandai išpešt, pabendraut, susipažint. Tai ta patirtis ir pamokas yra labai, labai vertinga. Tai aš manau, kad man ar ateityje varžantis, ar kaip tai bus labai naudinga, bet dar naudingiau tai yra gilintis giliau į kavos pasaulį, kad suprast galbūt daugiau apie skonius, apie tai, kaip kava dar gali skirtis, ko dar galima ieškoti. Ir aišku, iš to yra vidinis pasitenkinimas, kad aš varžausi, aš labai mėgstu varžytis. Mhm. Čia yra mano krauja tikriausiai, tai man tas varžymasis ir varžymasis su geriausiais pasaulį. Net jeigu ir dabar gavau į kaulus, tai man tik tai liepia dar kartą bandyti. Ir, klausyk, ne taip ir gavai, kiek atspėjai iš aštuonių? Aš pusę, keturius. Tai va, tai reiškia ne nulis, ne vienas, ne du, ne trys, o keturi. Jo, bet aš tai vadinau, gavau į kaulus, nes iš tikrųjų tie žmonės buvo labai stiprus ir aš tiesiog sužavėtas. Vau, ten yra finale Airijos atstovas per, man atrodo, tris, mažiau nei tris, jisai per 2,5 minutės padarė 7 puodelius teisingus ir jisai pastoviai visuose etapuose po 7 ir apie 3 minutes. Tai yra kažkas wow. Man žavėsi kelia. Viskas, laida baigėsi mūsų 20 minučių kartu. Kaip ir kava, greitai tą puodelį išgeri. Žinai, aš žinau, kad mes dar bendrausim iki to, bet kokiu atveju, bet aš tikrai linkiu tą didžiausią sėkmės kitų metų Vilniaus kavos festivalį. Aš nebejoju, kad tu vėl ten kažkur šausi aukštai ir, žinai, vėl kalbėsim laidoje apie tave ir tavo pasiekimus. Kažkaip taip tikėčiausi, kad taip gali būti. Čia niekad nežinosi. Čia labai priklauso nuo dienos ir kavos, kokią gausi. Galbūt konkurentai ateis labiau pasiruošę ir tiesiog bus daug geresni ir viskas yra su tuo tvarkoj, nes kuo daugiau ten ragautojų bus, tuo aš būsiu laimingesnis. Ačiū tau dar kartą. Ačiū. Visiems, kurie klausėsi arba įsijungė kažkur vidurį, primenu, kad svečiausi kavos ragavimo čempionas Ignas Butėnas. Mūsų laidos įrašą, kaip ir kitas žinių radio laidas, rasite žinių radio svetainėje. Aš ką atsisveikinu kitą antradienį. Ačiū jums, kad buvot kartu. Diena su kava.